Ir dabar norėčiau pakviesti Dainių Radzevičių, Lietuvos žurnalistų sąjungos pirmininką. Ačiū, Ginai. Aš kažkaip galvojau, kad čia daugiau bus veganų. Gerai, tai žodžio prasme, aš mėgstu labai keliauti, apie 60 valstybių esu apkeliavęs ir žinot, taip sutapo, kad vasario mėnesį su šeima keliavom Meksikoje. Po šios kelionės aš pirmą kartą supratau, kad tampu tikrų vegetarų, nes mėsos buvo labai daug ir staigiausiai maniau labai daug daržovių, kad būtų ne vieną dieną. Bet šis jausmas man dar keisčiau pasirodė dėl to, kad kažkada keliavau Kambodžoje. Ir po kažkur laiko su draugais kaip žvėrės ieškojom lašinių ir mes jų radom. Ir bandžiau Ginui turbūt pasakyti, šiandieną irgi, kuriai kategorijai pat save priskirčiau. Ir turiu deklaruoti, kad aš esu kilęs iš kaimo ir mūsų šeimoje esam auginę karvių, kiaulių, vištų, triušių ir nutrijų. Ir, na, kas žinote, kas yra nutrijos, triušiai suprantate, kad buvo naudojama viskam ir mėsai, ir kailiam, ir taip toliau. Tai aš šiandieną nutariau, kad išgirdęs tiek daug įdomių dalykų, truputėlį pabandyti diskusijai pasiūlyti temą, kiek kitokią negirdėjau čia šiandieną iš visų jūsų, nes tai aš supratau, kad, na, skirsti žmonės į 94,6% tik pagal tai, ką mes valgome, yra labai gerai. Bet aš esu tas žmogus, kuris esu asmeniškai, kai mano namuose žmogus, kuris deklaravo, kad yra vegetaras, pasiūlius triušienos ir įkalbėjus, kad triušis valgo žolę, po labai trumpo laiko visi draugiškai pietavome. Taigi mano prezentacija bus šiek tiek kitokia. Aš specialiai paėmiau iš Lietuvos žiniasklaidos rinkoje esančios tokios garsios kompanijos Kantar, pagal kurias skirstome reklamos pinigai, jau keletą metų padarytą struktūrą, tai yra kaip mato Lietuva lietuvius reklamos užsakovai žiniasklaida pagal vertybės. Aš labai džiaugiuosi, kad kolega prieš tai pranešėjas minėjo, jog diskusijoje dėl žvėrelių auginimo, dėl kailių ar dėl mėsos yra tokios dvi kategorijos kalbėjimuose. Ir kalbėjote apie gyvūnų gerovę ir po to filosofiją etiką. Ir po to dar truputėlį trečią pridėjo tokius loginius argumentus, mokslą šiek tiek. Tai aš drįščiau pasakyti, kad tai yra mano mėgstama lentelė, aš kartais ją žiūriu ir vis galvoju, kuriai iš šių kategorijų galim priskirti visavalgius, ar vegetarus, arba apskritai tik mėsos mėgėjus. Aš Kirgistane kažkada su draugais, kai sėdėjau vakarėlėje vienam, jie vis man primindavo tokį posakį, beje, kaip kazakė kartais tą patį sako, arba uzbekė, kad du gyvūnai yra gamtoje daugiausiai mėsos suvalgantys. Pirmi yra vilkai, antri kirgizai. Tai va, tai čia aš šitą jums rodo tik dėl vienos priežasties, nes šiandieną bent keletą kartų buvo užsiminta ir kalbėta, kad viešoje erdvėje dominuoja arba kažkaip ypatingai atkreipia dėmesį vaizdai su gyvūnais, kurie laikomi kaip nors ten netinkamai, žiauriai ir kitom frazėm pasakytam. Žinot, neturėčiau gal to viešoje erdvėje sakyti, bet tai, kas yra rodoma viešoje erdvėje, yra dažniausiai, na, toks trikdis mums patiems, į ką mes atkreipiam dėmesį. Žinot, aš pats esu žmogus, kuris karts nuo karto apsilankau kokios nors maldos namuose. Ir niekad neužmiršiu frazės, kai vienas mūsų Lietuvos vyskupas, sužinojęs, kad aš dalyvausiu su juo vienoje konferencijoje, paklausė, ką aš ten veiksiu, nes ten vyskupų konferencija. Aš sakau, žinok, aš esu baigęs katalikišką medijų akademiją. Ir jis sako, tu, aš iš klausimų supratau, kad netiki. Sakau, ką nepanašus, sako, ko tai nemačiau mūsų sluoksniuose. Ir aš supratau, kad kategorija katalikas, krikščionis, čia kadangi gerbiamas Vytenis pradėjo, reiškia, nuo Kaino ir Abelio, ir aš vis tiek nesu tikras, kad tik tai dėl mėsos ir grūdų ten, reiškia, sužiūrėjo būdų, bet aš šiandieną žiūrėdamas iš tą galvojau, kad jeigu jūs turėsit galimybę, būtinai po šios konferencijos panalizuokit, todėl kad suprasite, jog nebūtinai tas, kas rodoma, turi lygiai tokį patį efektą. Kažkada mano vienas bičiulis atvažiavęs į mano kaimą bandė rodyti, kad premjeras Andrius Kubilius daro labai gerai, kad veržė diržus ir sako, kad gyvenama ne pagal kišenę. Kuo mano draugas gražiau kalbėjo apie premjerą Kubilių, tuo labiau supratau, kad pradžioje gaus mano draugas į galvą, po to aš, o po to Kubilius. Nors jo net šalia nebuvo. Bet tai galioja ir kitiems žmonėms. Tai nebūtinai reiškia, kad tai, kas rodoma, turi tokį patį efektą. Ir
Kadangi šiandieną kalbamės apie žmonės, Lietuvos žmonės, kaip jie reaguoja, kaip jie supranta, tai aš šiandieną matydamas tą diskusiją, jūsų čia keliamą, aš labai jaučiau, kad vyksta diskusija tarp žmonių, kurie iš principo, nediskutuoja, o sutinka su viskuo, ką mes girdim. Ir pavyzdžiui, aš kažkaip šiandien supratau, kad visas tas klausimas, kuris susijęs su gyvūnai, su maistu, su vegetarizmu, veganizmu, yra klausimas tik religijos. Kitaip tariant, tikėjimo. Aš žinokit, irgi esu kažkada delfinariume, Klaipėdoje darėm seminarą su kolegom, net su vienu delfinu susidraugavau. Aš po kiek laiko pagalvojau, kad galbūt gerai aplankyt. Tik po to supratau po kiek laiko, kad aš galiu jo net pažinti iš veido. Pradžioje atrodė taip, jau susipažinom draugam, jis priplaukė, aš ten ranką prie stiklo, jis priplaukė, kaip savas. Po kokios valandos ateinu, vieško to paties ir nebet pažinau. Ir žinot, Lietuvoje tikėjimo klausimas yra labai problemiškas. Čia kaip su mėsa ar su žvėreliais. Aš karts nuo karto pats savo užduodu klausimą, jau jeigu Lietuvoje yra tradicinės valstybės pripažintos religijos, taip pat ir islamas prie tų tradicinių, tai kiekvieną kartą, kai tai pasakau kur nors savo giminės rate, visi žiūri mane kaip į beprotį. Nes šiaip, jeigu pažiūrėsite metų eigoje, mes neturim nei vienos, normaliai, mes nešvenčiam nieko islamiško, ne? Yra žolinė, visa kita, bet tai yra tradicinė, lygiom galimybėm teoriškai. Ir štai, kai žiniasklaidą žiūriu, pavyzdžiui, specialiai tik dėl to, kad čia norėjau ateiti, pasižiūrėjau archyvose, peržiūrėjau daiktą, kurio aš specialiai neskaičiau. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai prisipažinsiu, kadangi mėgstu mėsą, o jeigu steiką, tai būtinai, kad būtų jau labai mažai ten tos, aiškiai, apdirbtos ugnies reikalo. Man mėsa jaučiasi skaniai, o mano žmona negali pakęsti. Tai tekstų apie žmonės, kurie nevalgo mėsos ir tuo didžiuojasi, aš asmeniškai labai retai skaitau. Nes tai religijos ir tikėjimo klausimas, kadangi aš tos religijos neišpažįstu, da, ką aš ten dabar skaitysiu ir diskutuosiu. Bet yra žmonių, kurie skaito, ginčiasi komentaruose ir įrodinėja, kad jie durniai, kad nevalgo mėsos. O kiti įrodinėja, kad anie durniai, kad valgo mėsą. Nerealiai faina, ne? Mano šeima kažkada ginčiomis, kurie cepelinai geresni, ar su varške, ar su mėsa. Aš tai manau, kad kaip kam, pavyzdžiui, pavyzdžiui, lygiai taip pat vienodai viešoje erdvėje galima rasti tekstų apie halal, irgi tikėjimo, religijos, kaip čia gyvenimo būdo tema, ne? Bet diskusijai, kadangi šiandien galvoju, ją užbaigsim, žinot, aš galvojau surast dalykus, kurie simbolizuotų, kiek absurdiškai kartais gali nueiti toli diskusijos ir baimės, mūsų baimės, kad koks nors referendumas, diskusija, Europos balsavimas gali staiga panaikinti kažką, nes iš tikrųjų kartais atrodo labai baisu, kad gali žmonės, kurie kalba apie LGBT, kad jie užims visų mūsų šeimas ten, reiškiasi, kas nors. Tai vat aš šitą paėmėjau, žinot, etiketę, daiktą, kuris bent jau teoriškai žinau, kad etiketės yra labai labai svarbu. Ir jūs tą žinote, ne? Nes etiketės reikia skaityti. Visiems žmonėms. Kai perki daiktą, būtent reikia paskaityti. Tai aš kai paskaitau, galvoju, geriau būčiau neskaitęs. Nes man kaip mėsėdžiui suvalgyti bandelę su advokato įdaru, mano žmona advokatė beje, nebuvo taip jau blogai. Ir aš, žinokit, kai žmonėm rodau, galvoju, kas čia ne taip, tai esu matęs ne žmogų, kuris sakė, čia per daug e prirašyta. Sakau, durniau, čia advokatas parašyta. O suprantat, kiekvienas mato, ką nori. Va, žiūri etiketę ir mato viens advokatą, kits e. O šiaip normalų žmonės mato bandelę dažniausiai. Ir tema, kuri šiandieną egzistuoja, iš tikrųjų rimta tema, tai yra jūsų, kurie dirbate politikoje, sprendimų priėmimus priiminėjate, ir jūsų, kurie dirbate maisto pramonėje, žvėrelio auginimo, bet kurio kitoje srity, kurioje iš tikrųjų yra daromi bet kokie verslai. Turbūt čia yra susikalbėjimo klausimas, nes reaguoti į atskirus pranešimus žiniasklaidoje turbūt verta tik tada, kai tai yra iš tikrųjų diskusija. Jeigu yra diskusija. Nes į vieną komentarą sakyti kitų komentarų, į nuomonę, nu kaip čia jums pasakyti? Kažkada Doveika pas mus bažnyčia atsimint gerai pasakė, kad Velykos čia Velykom, viskas gerai, bet pabaigoje jaučiau, kad kažko trūksta. Ir sako, žiūrėkit, nu gerai. Biškį galima. Nu bet po biškį. Tik už vairų nesėskit. Ir aš staiga pamačiau žmonių veiduose, kurie tik nesnei komunijos priėmė, kad jie pagaliau gavo tai, ko jiems labiausiai trūko. 500 gramų.
Tiesa, ne bažnyčio tik leidimą, bet jie buvo tokie laimingi, kaip, na, nežinau, kaip ir atlaidus. Ir visai pabaigoje aš pagalvojau, kad kol mes diskutuojam apie žvėrelius, ką iš jų daryti ir ko nedaryti, kas labiau jį myli, tas, kuris valgo, ar kuris augina, ar tas, kuris neleidžia nei valgyti, nei auginti, aš kaip tikras budistas dušioje vis rodau nuotrauką, mano mėgstamą dažniausiai, kaip po Aziją keliauju, vis matau Happy Buddha toks vadinasi, nu, laimingas Buddha. Ir jūs jau žinot, kad budizmas irgi labai ypatinga religija. Ten yra nemažai vegetarų ir veganų žmonių, bet aš, kai žiūriu Happy Buddha, man kyla klausimas. Kiek tų žolių reikėjo valgyti? Ir kita vertus, nereikia vadovautis mitais, nes tarp budistų yra žmonių, kurie iš tikrųjų yra labai įvairiai žiūrintys į maistą. Ir aš esu bendravęs su budistais, bičiuliais, kurie ne visi sako, kad tik maistas yra esmė. Kitiems atrodo, kad religijoje ir tikėjime yra daug svarbesnių dalykų, nei tai, ką žmonės valgo. Tai nebijokit diskusijų. Kiaulių augintojai, grūdų augintojai, Vytenis Povilas Andriukaitis šiandieną, man atrodo, labai argumentuotai kalbėjo apie diskusijas Europoje. Aš spėju, kad diskusija su atskirais politikais ir jų programom, kurias jie susikūrė, įsirašė, nesvarbu, kiek išrinko jos, 5% ar 6% žmonių, tai nebūtinai reiškia, kad tie 6% būtinai ir palaikytų ir šitą nuostatą. Kitaip tariant, aš suprantu, kad viešo erdvė pasirodė straipsnis su gyvūnėlės atrodo labai baisu, bet jeigu jūs paieškosite efekto iš to, tai galit suprasti, kad kartais kuo daugiau rodys apie tai, kaip laikomi gyvūnėliai baisiai, žmonės gali susidaryti įspūdžius visai kitokius, negu jums atrodo. Nenorėčiau detalizuoti, bet karas Ukrainoje, man atrodo, yra geriausias pavyzdys. Vieni, matydami sugriautą namą, nori padėti žmonėms surasdami būstą, kiti griebėsi džiavelinų, o treti rašo Rusija vpiriot. O nuotrauka ta pati. Taip kad, jeigu kils klausimų iš tikrųjų dėl tų vertybių, žmonės galvoja, pamatė vieną ar kitą tekstą, pasižiūrėkite į tą vertybinę lentelę, kur pradžioje rodžiau. Ir jie žinokit, visi šitos kategorijos žmonės, žiūrėdami tą patį dalyką, mato labai labai skirtingai. Tai sėkmės jums jūsų darbuose, bus klausimų gyvenime paskambinkit, o visais kitais dalykais laimės, džiaugsmų ir tolerancijos. Ačiū Dainiui.